Judita klausia, jei nepatenkite lūkesčių, vadinasi, ne tą žmogų sutikau. Ne, visiškai ne. Na, čia mes pas mus ir yra šiandien tema, kurią mes pakankamai sudėtinga net ir man pasakyti, man Ilona gal man padės, kad jeigu kažkas nemyli tavęs kaip tu nori, tai nebūtinai, kad jis tavęs nemyli. Tiesiog, nu, sakykime, ten nemoka parodyti tai, kaip tu suprantytas meilė. Nu, pavyzdžiui, vyras supranta meilę, tai būt, nežinau, kokiu nors ten rūpestingu. O moteris supranta, kad davanot gėlytis. Arba ten moteris supranta, kad jeigu jinai mylinti, tai jinai, nežinau, vaikšto su miniaku. O vyro atrodo, jeigu myli jį moteris, kepa jam blynus. Jūs suprantat, kur yra problema? Tai dabar, įsivaizduokit, tas žmogus tikrai myli, bet jis supranta, kad meilę parodyti reikia vaikščioti su miniaku. Nu, miniakas tai trumpas jonas. Jeigu jaunimas yra, mus žiūri, ne? Gal ne visi žino, bet turbūt visi žino, kas yra miniakas. Ne? O vyrui tai yra nesąmonė. Jis gal net ten šiek tiek ir pavydė. Bet jinai, jeigu būtų, nereikia, gali vaikščioti, bet jinai dar turėtų ten, nežinau, daryti vakarienę. O jinai skaito, kad aš ne virėja. Aš namie čia ne namų šeimininkė. Ir jis pradeda ieškoti ką. Nu, kaip, jis nepatenkintas, pradeda galvoti, kad nemylė, jis įgalvoja visokių dalykų, jis įsikuria dar kitokių lūkesčių. Tada galvosi, kad ką, sutinka moterį, kur tik tai vakarienę ir daro. Jis sako, va, super. Bet tai nereiškia, kad tie santykiai buvo blogi. Nebuvo, kaip Ilona sako, nekalbėjo žmonės, nediskutavo, nebuvo atviri, gyveno čia, viduj galvoj, ne išoriai. Ir kaip būna pas mus dažnai 2, 3 metai, 5 santykių, paskui kaip barnis, tada tiek iš pasako, kiek aš apie tave galvoju, žmogus būna šokia, nieko savo, tai ko tu mane sakėjai. Todėl pirminis, va čia kažkas parašė, kad turi būti žmogiškas bendravimas. Na, aišku, labai taip, nu, ta frazė, tai faina, bet kas tai yra? Mes pasakom, kas tai yra. Tai yra kapstytis, tai yra leisis į save, tai yra būti atviru, tai yra kalbėti apie viską, nieko nenuslėpsi, sakyti visada visišką tiesą, daryti tai nuo pradžių santykių, nebijodami jų prarasti. Jūs žinot, kodėl nebūna atviri? Jūs galvojat, kad jūs su jumis nebus. A su jumis būna, dėl to, kad jūs meluojat. A po to vis tiek jūs pasakysit, nu, negali išlaikyti savyje tą. Ir tai, tarp kitko, nebūna nieko baisaus, bet tai jau jūs sakysite, nu, ne tam žmogus, su kuriuo turėjote būti. Todėl? Na, dažniausiai mes esam savanaudžiai, tiesiog galvom, kad taip turi būti, kaip aš įsivaizduoju. Vat mano modelis yra teisingas, bet niekada nepagalvom iš kito žmogaus pusės. Kodėl jis taip elgiasi? Ne? Kodėl? Gal jam irgi netinka iš mūsų, na, irgi jis automatiškai turi lūkesčius, savo lūkesčius. Ar ne? Tai kodėl vieną lūkesčių turi atitikti, o kažkas kitas turi prisitaikyti. Todėl visą laiką pasižiūrėti ir į kitą pusę. Ir dažniausiai tas pokalbis normalus, ramus, išmokti tiesiog normaliai diskutuoti šeimoje. Tai yra pirmas žingsnis į sąmoningus, normalius santykius. Kada tiesiog kiekviena pusė stengiasi vienas kitą suprasti ir surasti kompromisą, tiesiog daryti taip, kaip abiem būtų naudinga gerai ir aišku turėti bendrą tikslą, kur mes norime nueiti. Nes tas savo principų atstovavimas jis dažniausiai niekur nenuveda, tik tai skirybas dėl to, kad kiekvienas egoistiškai laikosi savo. Taip.